Pasitikite Airidas Jankus, Mantas Grimalis, Lukas Ramonas. Trys dėdės garsiau, dabar truputėlį tyliau, dabar jau garsiau, super. Tai sveiki visi, mes truputį pakalbėsime šiandien apie tai, ar komedijos galima išmokti ir jeigu galima, tai kaip. Tai kokia tavo nuomonė, ar galima komedijos išmokti, ar turi būti gimęs talentas? Tai realiai visko, didžioji dalis, didžiąją dalykų dalį gali išmokti kažkiek, talentas padeda. Kai kuriem reikia mažiau mokytis, bet realiai mes visi kažkaip, mokėmės komedijos gana savarankiškai, nes nebuvo komedijos universiteto dar mūsų laikais. Tai aš nepamenu, aš tarkim pirmą kartą pažiūrėjau kokį nors ten Robino Williamso, gal buvo stand-upas, kuris ten praėjo su CD disku davė grupiokas univerė. Sako, jo, ir aš tada įdėjau į CD rumą ir ten pasižiūrėjau. Ir aš kažkaip supratau, kad galima valandą, tarkim, daryti komediją vien tiesiog ant scenos žmogus vienas pats. Nes aš anksčiau galvodavau, kad tiesiog ateina žmogus 15 minučių, pasako anekdotus, ir ten papaploja ir tada keina kitas. Tai toks, tada pamačiau, kad tai yra tam tikras, kraftas. Kad tam tikra technika yra. O jeigu yra technika, tai tu gali išmokti techniką. Jo, bet tos technikos Lietuvoje galbūt nėra, nes pas mūsų nėra įstaigų, pavadinkim taip, kur ją mokintų, nes kaip Lukas minėjo, mes visi buvom savo moksliai. Mes žiūrėjom tas knygas, kur dar kažką kaip rašyti komediją, nes jinai turi savitą struktūrą, jeigu mes kalbam apie stand-up komediją. Bet yra dar kitas dalykas, dar tu gali rašyti komediją, tarkim, visokiems serialams ir taip toliau. Ir jeigu pasižiūrėt, ten tarkim užsienio kažkokius writerius, tai jie didžioji dalis yra baigę prestižinius universus, kur mokina būtent rašymo. Jeigu konkrečiai, tai Harvardas turi fantastinę rašytojų mokyklą, kur visi geriausiai serialai ir filmukai, animaciniai serialai yra parašyti būtent Harvardo rašytojų tikriausiai. Ir jie savo tą Lampoon turi žurnalą, ar ne? Kur realiai mokaisi universiai ir tada tam žurnale dirbi ir rašai jau bairius ir mokaisi realiai ir pagal praktiką rašyti. Ir jeigu žinot, ten tokie žmonės kaip Conan O'Brien'as, jie buvo redaktoriai ir ten dirbo labai ilgai ir žodžiu, be galo ten daug talentingų, visi Futuramos, kurie visi realiai yra iš to Harvardo. Beje, yra Amerikoje tam tikrų universitetų, kurie moko atskiras programas. Ten, pavyzdžiui, berods Vašingtono universitetas turi profesorių komedijos, kuris dėsto, jis pats lipa ant scenos, kad žinotų, kas tai yra, ir jisai dėsto apie stand-up komediją kursą. Bet komedijos profesorius vis tiek yra nepavykęs stand-up ir jis neišvengiamai, ar ne? Nes jeigu galėtų stand-up imti, tai nemokytų. Jis beje yra parašęs ir knygas, tris berods, ne, dvi su pusė, nes po to numerį. Tai ta trečia knyga pabaiga jo kolega, tai yra labai geros knygos, kuris atnaujina kas 10 metų, pagal, nes kadangi komedija labai keičiasi, principai visi, kas buvo jokinga prieš 10 metų, dabar nebėra jokinga, tai jisai atnaujina, parašo knygą, kas 10 metų apie dabartinius principus, kas dabar einama yra komedijoje ir kaip tai reikia daryti. Tai... Bet tarkim, gerai, kažkiek, jeigu konkrečiau kalbant, tai tarkim, komedija susideda iš tam tikrų struktūrinių dalių, būtent stand-up komedija. Tai pirmiausia yra setupas. Setupas tai yra, premisa, tu pradedi pasakoti ar ne kažkokią istoriją, kuri ten užkabina. Tada punchline'as yra tos istorijos su versija kažkokia, kur nesitikėjo ar ne žmonės ir tada jam jokinga. Ir yra kitas elementas, tai būtent tas delivery, tai pristatymas, kaip tu tą viską pristatai. Nes yra kai kurie komikai, kurie yra labai geri rašytojai ir jie yra nekokie performeriai. Ta prasme, jie ar negali būti ant scenos ir pasakyti bairį ir jis bus jokingas, bet yra kai kurie komikai, kurie yra iš savęs žiauriai jokingi. Tarkim, iš mūsų stand-up'erių Mantas Katleris, jis iš savęs yra jokingas. Jis jokingai kalba, ten toks visas atrodo jokingai. Atrodo akcentu. Jo. Ir realiai, jis vien kaip jis pasako dalykus, jau yra jokinga, tai jam mažiau dirbti reikia. Beje, nepaminėjom, kad galite užduoti klausimus per slaido, hashtag komedija. Yeah. Jau. Tai jo, bet šiaip verta galbūt paminėti būtų, kad čia yra labai toks geras YouTube video, visi matę esam, kalbėjom, vadinasi Talking Funny, kur kalba Ricky Gervais, Chris Rockas, Louis C.K. ir
Seinfeldas. Ja. Ir jie diskutuoja. Ir šiaip taip pagalvojus, komedijos galima išmokti, bet visi geriausi komikai jos nesimokė kažkur. Nu, ta prasme, 99% jie yra savo moksliai irgi. Nu, jo, tai komedijos pasaulyje dažniausiai tie, kas lipa ant scenos, jie yra traumuoti iš savęs. Nu, pripažink, taip yra, ar ne? Ne, aš visų neapklausiau, bet tikėtinai. Jo, nu, žinai, jeigu komedija taip įvardinti, tai būtų tokia užsislėpusi tragedija. Nes vis tiek dažniausiai galėtų pasakai kažkokią problemą, ar ne? Ir tie komikai, kurie šnekėjo ten, kur buvo Talking Funny, tai jie dažniausiai ten žinomės jų visas istorijas, tai jie ten yra iš savęs tokie problematiški. Man rodo, Seinfeldo nieks netraumavo. ir matosi. Bet šiaip, ir, nes mes, nu, tarkim, komedija kaip mokymasis, kalbant, tai yra viena, bet realiai komedija yra labiau toks darbas. Ir ypač, kai tu esi, nu, komikas, tai jūs vis tiek einat, ar ne su ta pačia programa, kiek kartų jūs esate jau tos pačius žodžius sakiant scenos? Nu, labai daug būna ir ten, nežinau, realiai, šimtais nebūna gal kartų, bet netoli gal kartais. Jo, ir reikia jums tada save užsivesti, ar ne, kad jūs užlitumėt ant scenos ir atrodytumėt, kad jums vos ne pirmą kartą tos dalykus sakot, ar ne? Mm. Tai realiai toks yra, nu, grindas vadinamasis, kur tu čia bet kur, ar Amerikoje, Lietuvoje, Europoje stand-upinį, tu tiesiog turi tą patį bairį sakyti labai daug kartų ir kiekvieną kartą išviežiai sakyti. O kol tu prieini prie to gero bairio, tai tu turi labai daug kartų lipti ant scenos ir vis keisti ir žiūrėti geriausią to bairio, atrasti geriausią formą to bairio. Nes tas pats Louis C.K., jis yra pasakojęs, jis Saturday Night Live turėjo tą monologą, ar ne, ir buvo pagrindinis tas svečias. Ir jis tą monologą atidirbinėjo, turbūt jau prieš tai buvo pasirašęs, bet jis sakė, paskutinę savaitę iki tos laidos jis ėjo 10 kartų ant scenos. Tai gaunas po 2 kartą į dieną. Jis nueina, pasako, važiuoja į kitą miesto dalį, vėl pasako, kažką, nu, pasižiūri. Tai jeigu jūs tiek laiko įdedat į kažkokį dalyką, neišvengiamai geriau jį darysit, nes yra su visais dalykais. Taip. Jeigu tu daug dirbi, tai kažkiek tobulėsi. Nebent žiauriai netalentingas esi. Ir, pažiūrėjau, tas pats Louis C.K., jis tame epizode minėjo, kad jisai žino puikiai visus principus komedijos ir jam truput yra net nebeįdomu, todėl jeigu jis gauna juoką iš bairio, kuris yra techniškai tik padarytas, tai jisai išėmė laukonį. Jis tada pergalvoja ir sako, aš noriu kažką kitokio truputį atrasti tame bairyje. Jo, čia viena jo irgi yra iš to rašymo technikus, irgi buvo minėjęs, kad jis niekada nesako to pačio bairio open mic'e, jeigu jisai gerai paeina. Tai sako, aš savo metu challenge'ą, aš jį išmetu ir aš noriu kitą kartą lipdamas vėl padaryti bent jau panašų arba tokio lygo tipo juoką gauti. Tai čia jo, kaip ir viena iš rašymo galbūt jo technikų yra, žinai. Kad visą laiką neit ant to pačio, nes žinai, būna, kad tu kartais bombini, tau nesiseka ir tada ištrauki tą vieną gerą bairį, kur pasakai. Kad išsigelbėtum, nes realiai yra tas tokia open mic scena yra skirta būtent kurti tuos bairius, tai procesas yra, kad pirmiausia pasirašai, kai kurie komikai jų nesirašo, jie galvoja, jos turi, kai kurie negali rašyti jų, juk yra Eddie Izzardas, kuris disleksikas, kuris kuri, slash, disleksikė. Ir tada tiesiog galvoj turi tos bairius ir užlipa ir juos ant scenos visai prutulioja. Tai realiai, tai žodžiu, tai pirmas etapas yra vis tiek kažkoks pasirašymas arba galvoj arba ant popieriaus. Antras etapas yra lipimas į open mic sceną. Ir tas open mic'as yra, tai tiesiog, kaip, ten niekas nemoka komikui, jis tiesiog lipa savo laisvų laiku ir bandosi bairius. Ir tada po ilgo bandymosi, jau pagaliau tu sukuri programą, kur tu eini ir prašai šaibų. Ir tada jau tau sumoka pinigus ir tu tos bairius, kuriuos jau sakei 20 kartų, sakai vos ne, na, auditorijai paruoštus. Ir auditorijai sėdi žmonės, galvoja, jis čia visai jokingai užlipo. Nu, ta prasme, gerai čia sugalvojo. Nesuprasdami, kad buvo labai daug darbo įdėta į visą šitą procesą. Ir jau kad pačiam komikui, tai, nu, jis turbūt vemti kartais nori nuo kai kurių ten vietų, kurios buvo ten atkartotos daug kartų. Man atrodo, kad šito skaidrės yra už mūsų jokingesnės dabar publikai. Paperdžiu. Jis pamiršo, man atrodo, vardą savo paslėpti. Nu, vėliau gėda, bet nieko.
Tai jo, ir kaip yra, kaip mano tas įsivaizdavimas, ar komikas turi būti juokingas ir Hebrajoje gatvėje, kasdienybėje, vakarėliuose, kokia jūsų patirtis yra, nes, pavyzdžiui, mano asmeninė, kad ne, kad kaip tik būna dažniausiai komikai užsiparinę žmonės, kurie ant scenos juokingi, už scenos ne. Aš tai juokingesnis Hebrajoje negu ant scenos, čia yra mano vėda. Tai... Jo, bet šiaip kiek žinau, aš visą laiką maniau, kad komikai bus tokie, hei, seniai, tipo, atsiplaiduok. Iš tikro, tipo, komikai, šeši sėdi komikai prieš pasirodymą. Dreba visi. Mm-hmm. Ir toks atin, hei, kaip sekas. O ir šiaip aš kiek esu, nu, bendravęs, tai labiausiai mėgsta apie NBA kalbėti. Ir aš tai paprašau, baikit. Aš nenoriu apie karį. Ir šiaip labai kažkaip, jo, nebūtinai persidengia, koks esi ant scenos ir koks esi realybėj. Ai, dar mano nuomonės. Yeah. Ne, ta prasme, nėra taip, kad ten, dažnai galbūt iš šono atrodo, kur tarkim prieina kartai žmonės ir jie bando jokauti, tai iškart sako, ir visi tokie, ne, aš jau atjokavau savo ir... Taip, žiūri, kaip tiesiog jie amata. Man čia tas pats kaip šefas. Šefas irgi grįžęs namo, jis ten negamina, ten tipo beleka. Dažniausiai yra... Visai negamina. Visai negamina. Jis įbomš, pakį užpilą, sako, man užteks tiek, žinai, viskas. Irgi ten viską paprastai tą žiūri. Tai kad būti būtinai jokingam ir Hebrajoje ir dar kažkur ten, tai tiesiog taip vargina labai. Ir man patinka labai, sorry, pirmas klausimas, kiek komikas turi būti rašytojas, vedėjas, organizatorius, ar sėkmė užtenka tiesiog būti jokingu. Tai šiaip Lietuvoje, čia yra vienas mūsų klausimų, ką buvom pasižymėję, tai Lietuvoje yra tas, kad tu praktiškai turi būti viskuo tikriausiai. Nu, nežinau, nebent tu esi ten tokio lygio kaip Katleris, kuris gali savo leisti turėti, galbūt ir producerį dabar jau, bet visi kiti realiai daro viską patys. Ta prasme, nėra Lietuvoje, nežinau, paimkit, bet kurį komikoje, tai maksimum būna kelių žmonių komanda, ten, kurie pasirodo kartu arba kurie daro kartu. Nes jūs irgi esat, nu, vadybininkai savo komedi karjeros. Vienas prižiūri podcast'ą ar nelabiau, kitas prižiūri renginių organizavimą. Jep. Tai žodžiu, nėra žmogaus, kuris padaro dalykus iš juos. Jūs turit patys... Producerio nėra. Tai netgi video, tarkim, video montuoja mantas. Nu, ta prasme, nėra kažkokia atskira žmogus, kuris montuoja, tai yra tik, kuris nufilmuoja... su, ten, tarkim, su vietom renginių, su remėjais irgi patys turim derintis viską, transportą, apšvietėjus, garsitus patys turim. Tik kas iš tikrųjų truputį maišo, trukdo komedijos, nes tu nesikoncentruoji vieni rašymą į atlikimą, bet tu turi galvoti ten, ar renginys pavyks, ar, nes tiesiog yra per brangu savo leisti žmonės, kurie, nu, tu negali savo leisti tų žmonių, kaip čia, nusisamdyti, kurie tai daro. Tai kartais tai trukdo, bet daug patirties geros irgi yra, nes tenka susipažinti su žmonėmi vairiais, bendrauti, išmokti, nebebijuoti skambinti telefonu. Nes aš vat šiais metais pradėjau skambinėti telefonu, nes nebetrašinėjo man e-mailų visi. Jo, man bus 34 metai šiemet, aš vis dar nemėgstu skambinti telefonu. Aš kažkada bandžiau pas gydytoją užsiregistruoti ir internete galėjau ir aš praeidau visus etapus ir gale būdavo klaida. Tai aš kokį 16 kartų išbandžiau, kol bus ta klaida, tada palaukiau savaitę ir tada tik skambinau, nes man yra... kur sveiki? Labai irgi geras klausimas, kaip surasti ribą, kad juokelis nieko neįžeistų. Dabar yra labai toks slidus dalykas su to visa cancel kultūra, kuri dėl Lietuvoje nėra. Nėra tos cancel kultūros. Lietuvoje tai yra dar jos. Nieks nieko nekencelina Lietuvoje. Bandė, bet nepavyksta, nes 5 žmonės tai daro. Bet nu, dabar yra ta tokia mada truputį įsižeisti, pagauti tą kulką skrendančią pačiam ir sakyti, kad tave pašovė. Tai truputį yra gal pavojingiau, bet aš nežinau, čia priklauso labai nuo paties žmogaus. Manau, kad kartais būna, kad įsižeidžia dėl labai nieko visiško. Nu, aš tai manau, yra svarbu nesijuokti silpnesnio. Nes tai nebėra komedija, tai yra tiesiog tok, nu, patyčias jau tada galima sakyti. Nu. Tai tas silpnesnis gali būti, nu gerai, bairis apie suluošinto šuniuką, aš nežinau, kiek gali paeiti. Jau paėjo. jo. Tai yra tas principas, kur tarkim, kai būna, kai pasirodo komikai talk show visokiose, ir ten viena yra iš taisyklių, kad tu negali būti aukštesnis už auditoriją. Tu visą laiką turi duoti auditorijai
tokį kaip ir mąstymą, kad jie yra vis dėlto aukščiau už tai. Tu negali tipo sustatyti save tipo, už aukštesnę poziciją. Tipo, aš geresnis už jūs, aš dar kažką. Nes tu iš karto prarasi ryšį. Duhelis turi būti kažkiek. Jo, tu turi būti šiek tiek, tu turi šaipytis iš savęs, bet tu pačiu gali kažką ir paliesti. Dažniausiai pasakai, kad man kažkas atsitiko per mano prizmę, žinai. Mano šuo... Ir va tada jau biškį jokinga. Bet kita vertus, tam pačiam Talking Funny epizode kalbėjo irgi gerą argumentą, kad sako, bet tu esi vienintelis auditorijai, kur kalbi, tu, ne, nu, tu automatiškai jo, esi aukščiau už visus. Tu savo gale yra akivaizdi ir tu tada turi apsimesti, kad tu neturi tos galios, tu turi būti toks, nu, išdurnus, nu, nu subtiliau. Bet realiai, aš nemanau, kad yra kažkokių tokių akivaizdžių ribų, ko negalima būtų išėjęs, nes jeigu bairis jokingas, tai jis jokingas. Mhm. Bet kaip atrasti tą jokingumą, tai čia yra nu, tas menas. Ir kaip sakoma, reikia mokėti kambarį perskaityti, nes praktiškai visi sudėgimai būdavo, kada bairį gal gerą pasakai, bet labai ne ten ir ne laiku ir ne vietoj. Ir ypač blogiausiai būna, kai bent jau čia mano toks, kad kai aš kažkokį bairį nešiojasi labai ilgai galvoju, kas man patinka, ir visai laukiu, kada įkinuos įmesti jį, ir tai niekada nebūna gerai. Nes tai pasme, turi arba dabar sugalvoji ir pasakai pokalbį, arba nesaky geriau, nes... Jo. O šiaip kalbant apie tos komikus, kurie žaidžiom temom daug rašo, ir tie vieni iš top 5 komikų pasaulį, tai Bill Burras ir Jim Jefferies, jie nuolat užkabina kažkokias jautres temas, ir tu matai, kaip jie sugeba ištraukti bairį iš to minų lauko, ir tada... tada... Pavyzdžiui, tas pats tam pačiam Talking Funny, Louis C.K., jis yra baltaodis ir jis nekart pavartoja N žodį, kaip, nežinau, kaip lietuviškai pasakyti. Ne, aš netarysiu šitą. Ir jisai... koks tas N žodis? Mes jau įdėjom tą žodį jums, jie jau žino, žinai. Jo, tai ta prasme, ir jisai sugebėjo taip paversti jokingai ir nieks nesižydė. Ta prasme, jisai pakartoja tą žodį 10 kartų gal. Ir ta prasme... Jisai padarė iš to vis tiek komediją. Tai nebuvo tikslas įžeisti ir visi tai suprato. Mhm. Tai... Ar komikai gauna daug mergų? Galim pakalbėti po renginę? Ne, šiaip tai ne. Priklauso, kiek tu kaip ir viskas gyvenime, priklauso nuo to, kiek tu gražus esi. Tai... Man tas, jo, mes ne. Jo, tai arba koks Justinas Jankevičius. Nu, jis ar taip gražus bičas. Nu, tai ir automatiškai... Okay. Čia labai įdomus klausimai, tai sorry, aš biškiai... Koks komedijinis filmas jūsų nuomonė geriausias? Tai čia kaip ir Airdas minėjo, kas yra su komedija, tai jinai nuolat keičiasi, tai labai yra sunku išrinkti. Pavyzdžiui, man seniau būdo, kai vaikas buvo, man būdo labai jokinga ir tie filmai su to šuniu, kur jis ten tinklinį žaidžia ir visą kitą, aš galvau, wow, čia yra komedijos pikas. Jis ledo ritulį žaidžia, arba šimpanzė ledo ritulį žaidžia. Tipo, what, kur tai matyti, tai yra. Bet kai dabar jis jungi šiandien, galvoja, nu ne, kažkaip ne taip, žinai. Ir jinai... Yra, pavyzdžiui, iš filmų kaip tas Airplane, ne? Kur, tarkim, jo. Tikrai atlaikė laiko išbandymo komediją, bet čia yra vienetai labai tokių, ten 80-90 metų filmas, kuris yra, nu man dabar jis jokingas, yra bairiai visi jokingai, kai žiūri. Jis labai kvailas yra, tokie kvaili bairiai, bet jie jokingi ir dėl to jie kažkaip išlaikė tą testą laiko. Ir jeigu savo tėvuko paklausi, tai Šūriko nuotykiai. Šūriko nuotykiai, operacija. Klasika. Man šiaip be abejo, galbūt ne filmas, bet serialas, visi sutiksim, kad Office'as yra visų mėgstamas labai. Mhm. Ko gero jis laikomas geriausio, nežinau, serialų komedijos. Tarp vienas komiko. Iš. Nu, tas, žinai, nes išeina Michael'as ir tada tas serialas baigėsi, ar ne? Nebūna daugiau sezonų, kai Michael'as išeina. Ar buvo? Ne, nes nesąmonė būtų. What We Do in the Shadows, labai lengvas pasirinkimas. Man tas mėgsta šitą labai. Taip, irgi. Labai geras. Visiems patinka, tai jeigu jums nepatinka, pažiūrėkit dar kartą. Mhm. Ar dabar jums einant į komedijos pasirodymus, jūs einate kaip dalyviai, ar mėgaujatės vakarą, ar analizuojate bairius ir esate lyg kritikai? Lyg kritikai tikrai nesam, bet dinksta tas dalykas, kad tu ateini tiesiog, atsiputu labiau žiūri ir gaudai tos kažkokius, žinai, momentus, dar kažką. Vis tiek tavo humoro jausmas, vat mūsų, galbūt jis yra šiek tiek pasikeitęs jau. Galbūt mes nesakom, kad jis yra būtinai geresnis, bet mes tiesiog kaip, žinom kai kurių dalykų konstrukciją, kaip jie yra padaromi. Ir, pažiūrėjau, mane nustebina, kaip vat irgi Lūsikė minėjo, tie, kur yra, nu, ta prasme, kur tu nežinai, kaip jie padaryti, galbūt yra tie bairiai, ten arba geniali idėja kažkokia būna. Tai vat tie tai tikrai būna, kur nustebina, bet kai kurios tu tiesiog žinai, yra tam tikri principai, ten toks dalykas kaip trijų taisyklė. Jau tu žinai, kad ten pasakys tris pavyzdžius, kad pirmas, antras, o trečias turi būti jau bairis. Ir tu jau lauki, kada ten bus kažkoksai.
šiaip pat kaip kėdėmės, visi, ką būna pavyzdžiai trys, ta prasme, ten ir anegdotose, jo, rule of three. Aš, pavyzdžiui, jo, biškai kitaip žiūri, pavyzdžiui, visai neseniai ten, žiūrint senas open mic'as, bičiukas pasakoja, kaip jis neturi pinigų. Ir jis labai daug tą plėtoja, kaip jis smarkiai neturi pinigų. Ir labai juokiasi auditorija. Ir mano mintis tokios labiau yra, kad, tai relatina žmonės su neturėjimu pinigų, pasirodo. Kaip įdomu. Geras. Ir bairiai sukonstruoti teisingai. Tai, o parjuokina paprastai dalykas, ko tu nesitiki, ko nesi matęs ir galbūt auditorijai tas netiek patinka, bet tau patinka, nes tu esi daugiau matęs konstrukcijų. Tikriausiai viena iš pradedančiųjų mūsų jaučių tikriausiai visų problemų buvo, kur mes galvojom, kad bet kokia keista pasakyta mintis ant scenos, jį jau bus jokinga. Bet va, kai Lukas sako, svarbiausia yra, kad žmogus relatintų, taip su tavim, kad atrastų tą ryšį tarp bairio ir jo, čia viena tikriausiai pagrindinių. Seniai, kaip aš neturiu pinigų. Jo, aš irgi neturiu. Kadangi mūsų laikas irgi čia labai ribotas yra, tai va, dar norėjau pakalbėti truputį apie tą, kad visi, ne visi, bet daug kas galvoja, kad, tarkim, komikas turi būti, tenai būti durnelis. Bet kas yra labai dažnai, kiek teko susipažinti priešingai, nes kaip tik būna labai dažnai apsiskaitę žmonės ir kurie domisi daug dalykų, kaip tenka jum kovoti su to, ta prasme, kad, nes tarkim, kiek aš jūs pažįstu, tikrai esat protingi, skaitantis, besidomintis bičiai, bet kartais, kai pasakai kitiem, ne, sako, jie, tipo, protingi. Tai esi iškart pasiruošęs faktų. Žerti veidą, sako, tu durnelis, jo, bet aš žinau, kad pingvinai turi kelenus. kad pingvinai... Ne, aš žinau, kad Lego galvojta skilutė buvo tam, kad jeigu vaikas užspringtų, jis galėtų į lengviau jį atkosti. Aš nežinau, ar tu tą padedi, nedurneliu. Aš nežinau, ar tu čia trauki save iš šito. Aš nežinau, aš spinduliuoju intelektualumu, manęs niekas nelaiko durneliu. Mano kryžius. Tai čia gal tiesiog norėjau pasakyti, kad jeigu norit kažką daryti su rašymu komedijas, tai kad būtina sąlyga yra skaitimas ir domėjimasis dalykais. Bet čia visur gyvenime, tai šiaip knygose daug įdomių dalykų yra. Aš labai rekomenduoju knygas, tipo top vienas rekomendacija. Ir apie tą patį, šiaip nebūtinai apie komedijas, bet apie patį rašymą yra, kur tu man rekomendavai apie... Stephen King on writing, jeigu norite pažiūrėti, kaip vienas sėkmingiausių rašytojų istorijoje žmonijos rašo knygas ir kaip jis kuria istorijas. Nebūtina taip pat jų kurti, aišku, bet labai įdomu pamatyti jo tą visą procesą ir jo darbo etiką, beje. Kiek uždirba komikai? Seniai, kaip aš neturiu pinigų. šiaip labai įvairiai, labai didelis diapazonas yra. tai... Jo, nes jeigu esi tas on the top, tai ir yra daug pinigų, jeigu esi pradedantysis, tai... Jau nėra. Mes visi nuomojamės būtus. Mes visi nuomojamės. Ne, aš tai apskritai iš komedijos pakankamai nedaug, nes aš tą tikrą darbą turiu ir aš ant scenos juk šiaip ambairę užlipu, o tai aš net nesu tas stand-uperis, ne, kaip kiti būtų. Bet taip, šiaip jo, jeigu tu pradedi stand-upo karjerą, tai iš pradžių yra mažai pinigų ir jeigu sekasi, tada daugiau būna pinigų, kaip ir bet kokiam kitam darbė. Dažniausiai tenka pralaukti, nežinau, 2-3 metus, kad, ta prasme, tu turi atkentėti tą, kur tu tikriausiai nieko negausi ir tik tada gauni pirmus vaistus, tai labai daug kas atkrenta per pirmus porą metų. Ir čia dar viena iš temų, kur labai norėjome apie patį rašymą pakalbėti, tai ar Lietuvoje yra ta rinka ne stand-up komikams ant scenos, bet rašytojams? Lukai, ar yra ta rinka? Tai Kislekas užėmęs visas komedijų rašytojo vietas. Ne, šiaip rašyti komediją, tai gali, jeigu yra komedinių laidų, o Lietuvoje nėra daug komedinių laidų. Ir dėl to būti, ta prasme, nesiūlyčiau specializuotis į komedijų rašytojo rolę. Nes gali būti, kad geriau jau bandyti pačiam performinti, nes tada turėsi visą laiką, kur tą savo parašymą panaudoti. Nes šiaip, o patekti į kažkokią laidą, tai irgi nėra tiek jų daug komedijinių. Nes, pažiūrėjau, kaip minėjau, tie patys Harvardo rašytojai, tai didžioji dalis jų net nesendapina. Arba jie pasendapina, kad pajaustų... Bet man kaip jokinga, nes aš nežinau, ar aš jokingai išneku tiesiog, ar čia bairius rašo. Nope. Tai tikriausiai, kad čia bairius. Kažką...
Tai ta prasme, nes ten yra didžiulė rinka, ta prasme, ten, kur rašytojai keičiami yra ten kartais kaip koinės serialo rašyme. Ir, nes... Bet, tipo, Lietuvoje dabar yra tikrai geras, pavadinkai taip, klimatas daryti tą komediją ir jos uždirbti, nes mes dabar tik tais įžengėme tą tiek su podcastais, nu, jau šitiek yra, bet dabar, jeigu kuria turinį, galit patys rašyti, ir, ta prasme, yra Patreonai, Contribi ir remiai visiškai kitaip žiūri į turinį ir, tipo, tikrai galit... Kažką iš to tik uždirbti. Jo, šiaip jeigu esat, norit rašytojų būti ne performerių, tai YouTube'o darykit dalyką, jo. Kur vis tiek turėsit performint prieš kamerą, bet tai nėra tas pats, kas ant scenos. Tai yra visiškai kitoks performinimas. O šiaip tai, jo, Amerikoje, tarkim, writers room'e būna 18 žmonių. Tai 18 komedi rašytojų sėdi ir visi mėto ten po bairį ir tada ten kažkas jį paima, nepaima. Tai, Lietuvoje vienas žmogus parašo 300 epizodų. Lietuvoje vienas žmogus 18 laidų rašo. Tai. Ta prasme, aš pats esu vienam writers room'e, tai mes esam dviese, bet teoriškai vienas esu. Tai tokia realybė yra, kad, nu, bet pažiūrėjau, tai pačioj buvo klausimas apie Rusiją, tarkim, yra Urganto šou, kur ten irgi yra ten nežmoniškas kiekis rašytojų, kurie yra be galo talentingi ir tikrai labai geri komikai. Tai ir kaip pradeda lyginti, tarkim, nežinau, paimkime Latvijos televizijos, ten kokią nors ten late nightą mūsų su, tarkim, Urgantu, ar ten su, nežinau, kokią nors amerikietišku, tai ten yra visiškai kiti pajėgumai, ten yra, kur yra Harvardo komanda, geriausi rašytojai, kur yra Kislekas ten su dar keliais. Su visa derama pagarba Kislekui. Bet bent jau yra, jau šiek tiek laužė ir Laisvės televizija pradėjo laužti, man rodos, šitą dalyką, kur kvietė daugiau žmonių į Writers Room'ą. Jo, tai ta prasme, kad dabar yra... pralaužinėjimai ledai ir manau, kad ateityje tikrai bus ta rinka didesnė, bet kaip sakė Lukas, galbūt nereikia statyti ant to savo, kaip čia visų vilčių dėti tai, kad tu tapsi rašytojų komedijos, geriau daryti kitus dalykus ir šalia bandyti šitą. O dėti vilčių, kad užsienį rašyti komediją, tai... Nu, ta prasme, jo, bet paprastai tu turi gyventi toj šaly, kur tu rašai komediją, nes labai komedija priklauso nuo kultūrinių dalykų. Tai jeigu aš rašysiu komediją suomiam, tai aš taip ką, degtinė, pirtys, piau, nepaeis, man rodos. Aš matau, kad čia yra keli smagus labai žmonės, tai galiu pakviesti ant scenos stand-up'o pajakauti, jeigu kam įdomu. Bus proga pasibandyti šitos bairius tenais ir... Suprasit, ant kiek tai yra nejuokinga. Ką darote, jei pasakote jokelį ir niekas nesiveikia iš jo? Apsimėti, kad čia nebuvo jokelis, kad čia istorija buvo ir tada toliau kalbi. Tai jo, tai tu išmoksti sugerti tą, tu čia nežinau kaip kokiam koviniam sporte, kur tu vis tiek, kaip sakoma, prasileisi. Nu, nebus, kad tu pataikysi. Kitas sako, kad jeigu pataikai, ten, nežinau, ten kas 10, nu, ten kas 20 bairį pataikai, open mic'ose jau yra gerai. Bet realiai open mic'ai tam ir reikalingi, kad tu nueitum ir pasakytum visus bairius, kuris rašiai, ir tie, iš kurių nesijokia žmonės, tai tu turėk drąsos juos išbraukti. Ten tu galėjai, nežinau, 4 valandas tą bairį rašyti, nu, jis neveikia. Nu, tai neveikia, tai išbrauki ir tada turėsi vieną mirusią vietą mažiau savo programai. Yra toks posakis, kill your babies. Kad ir kaip skambuoja. Jo, kill your darlings, man rodos. Don't kill babies. Kill your darlings. Babies. Nu gerai, babies. Tai, žodžiu, reikia nebijoti atsisakyti savo idėjų, nes jos nėra visos genialios, kaip atrodo dažniausiai pradedant. O atrodo visiems, kad yra visi genialūs, kaip pradedi rašyti komediją, tai ir su laiku supranti, ant kiek tu esi neišskirtinis ir ant kiek jau ir filosofų, ir žmonių yra ta permastę 100 kart giliau negu tu. Mm. Tai... Labai motivuojanti kalba. Nieko, iš šiandien prigalvosit. Ne, tai reikia stengtis, ta prasme, daryti. Ir tiesiog, kad pataikymo procentas nebus didelis, bet kartais galima labai generių dalykų ir įdomų sugalvoti. Jo, ir iš tikro sugalvoti unikalų bairį, kai pradedi galvoti, supranti, ant kiek tai yra sunku, nes yra tikrai labai daug jau prigalvoja bairių, labai juokingų žmonių, ir tu neišvengiamai atsiduri į, o, šitą temą jau buvo tiek išplėtota, ar aš galiu kažką savo įnešti ją. Šiaip yra, tarkim, viena iš tų knygų, kur buvau minėjęs apie humoro rašymą, analizuojami antikinės Graikijos bairiai, ten anekdotai, ir tu skaitai jos ir galvoji, wow, ta prasme, čia yra dalykai, kurias aš galvojau dėti. Tai, ta prasme, yra keli tūkstančiai metų humoro rašymo, tai labai sunku yra sugalvoti tą, kas dar nėra pasakyta. Ei, kas mėgstat figas? Mes čia jau turim baigti. Ok, tai ačiū labai visiems, ačiū už klausimus.
Ne visus. Ačiū. Dėkui.